Ačiū žiūrintiems, toliau jums rodome reporterį. Šiaulių bedarbiai pašiurpo, kokių pasiūlymų sulaukia darbo biržoje. Vienas šiaulietis sako išgirdęs, kad turėtų pasavanoriauti, dirbti be atlygio, kita šiaulietė sako sulaukusi pasiūlymo be jokios darbo sutarties vaidinti darželyje. O darbo biržos mokymus baigęs neįgalus šiaulietis galiausiai išgirdo, kad gali dirbti, ką nori. Šiaulių darbo biržos vadovas giria pavaldinius, nes jie sugalvoja, ką daryti, kad į darbo biržą eitų kuo mažiau žmonių. Po 10 metų darbo atleistas šiaulietis naują pragyvenimo šaltinį tikėjosi rasti darbo biržoje. Veido vyras rodyti nenori, tačiau sako, kad po pusmečio darbo biržoje jam pasiūlė savanoriauti. Darbo nepasiūlė jokio, tik pasiūlė galbūt norėčiau savanoriauti už Šiaulių kaime su socialinės rizikos šeimom. Vyrui buvo pasakyta, kad atlygio už savanoriavimą jis negaus, bet darbo birža jam apmokės kelionės išlaidas. Skirs dalį pinigų maistui apgyvendinimui. Darbo biržos vadovas sako, tai normali praktika. Jaunimui siūloma socializuotis, tai vienas iš darbo biržos projektų. Jam skirta daugiau nei 30 milijonų eurų. Tai siūlom jaunuoliam pasavanoriauti. Tai yra padirbėti už dyką? Ne, tai čia yra ne įmonėse, ne dažniausiai visokiose visuomeninėse organizacijose, viešuose įstaigose, nevyriausybinėse organizacijose, taip toliau. Tai ne vieninteliai priekaištai, kurių darbo biržai turi šiauliečiai. Kitai moteriai buvo pasiūlyta be darbo sutarties dirbti darželio vaidinime, nors su aktoriste ji nesusijusi. Kad pavaidinti kažkokius vaidmenukus, aš tikrai ne aktorė, man labai buvo keista toks pasiūlymas. O daugiau pasiūlymų gavot? Ne, pasiūlymų daugiau, žinokit, tikrai negavau. Nenorėčiau tikėti. Aišku, tą gali, reiktų patikrinti bet kokiu atveju, bet jeigu tai nėra jos, pagal jos, ta prasme, išsilavinimą ar turima kvalifikacija kažkokia, mano galva, neturėtų būti. Bet kiekvieną atveju reiktų, aišku, pasitikrinti. Nepatenkinti šiauliečiai ir darbo biržos rengiamais mokymais. Negalia turintis Vladas mokėsi daryti papuošalų dėžutes, tačiau baigęs kursus išgirdo, kad jam siūloma pradėti savo verslą. Tai jūs darbą duokit, o ne liūdimą, tai kas iš to, aš pasimtų tą liūdimą, vis tiek namuose sėdėsiu. Nu ką jums man reikalingas? Verslą atitaryti, tai kažkoks absurdas biškai. Šiauliečiai sako, nesulaukę darbo pasiūlymų susiruošė emigruoti, o Šiaulių darbo biržos vadovas skaičiuoja, kad bedarbių mieste mažėja. Šiauliuose buvo įregistruota bedarbių, sakykime, per balandžio mėnesį. 600, tai už vietų užregistruota per tą mėnesį 1150. Tai čia... Darbo vietų daugiau dvigubai negu bedarbių. Taip. Socialinės apsaugos ir darbo ministras sako, jei bus gautas skundų Šiaulių darbo biržos darbas, bus tiriamas. Be to, darbo biržos tinkamai nepaskirsto darbų, todėl planuojama, kad tai bus perduota savivaldybėms, kurios geriausiai žino, ko reikia rajonui. Šiuo atveju, jeigu matysim, kad ateina labai aiškus faktais grįsta informacija, tai tada tikrai bus daromi patikrinimai. Tai mes šiuo metu ką darom, tai peržiūrime darbo biržos funkcijas, žiūrim, kurias priemonės galima atiduoti savivaldai. Darbo biržos duomenimis gegužė Lietuvoje iš viso registruoto daugiau nei 141 tūkstantis bedarbių. Reporterės Edita Stanevičiūtė ir Aušrinė Jonovienė. Po 22 žmonės Mančesteryje pražudžiusio teroro akto grėsmės lygis visoje Jungtinėje karalystėje padidintas iki aukščiausio kritinio. Tai reiškia, kad bet kada gali būti surengta daugiau atakų. Mančesteryje tęsiasi kratos, policija sulaikė dar 3 įtartinus asmenis. Po teroro akto per koncertą Mančesteryje Lietuvos valdžia sunerimo ar tinkamai vieši renginiai saugomi mūsų šalyje. Britanija sudrebinęs teroro išpuolis ne tik pasėjo baimę, bet ir privertė nors ir laikinai atsisakyti tradicijų. Prie Buckingham'o rūmo atvykę turistai šiandien neišvydo garbės sargybos pasikeitimo. Didžiulio dėmesio sulaukianti ceremonija atšaukta saugumo sumetimais. Policija skelbia besiruošianti naujoms atakoms.
Policijos atliktas darbas rodo, kad su išpoliu gali būti susijusi didesnė asmenų grupė. Tyrimo metu taip pat nuspręsta atsižvelgti į esamą padėtį ir padidinti teroro grėsmės lygį nuo rimto iki kritinio. Tai reiškia, kad nauja ataka gali būti neišvengiama. Todėl bus stiprinamos policijos pajėgos, kad žmonės būtų saugūs. Šiandien viskas kitaip. Aplink mano namą viskas uždaryta. Žinojau, kad tai bus, bet vis tiek labai liūdna tai matyti. Tikiu, kad visi laikysimės tvirtai. Pareigūnų daugėja ne tik Mančesterio, bet ir Londono ir kitų didmiesčių gatvėse. Visoje šalyje bus dislokuota ir apie 800 karių. Londono gyventojai ir turistai gatvėse išvys daugiau ginkluotų policininkų bei karių. Svarbiausia išlikti ramiems ir budriems, gyvenkite įprastai. Po išpolių Mančesteryje saugumas stiprinamas ir Jungtinių valstijų sporto ir pramogų arenose. Ar pakankamai užtikrinamas žmonių saugumas masiniuose renginiuose pradėtas svarstyti ir Lietuvoje, bet vidaus reikalų ministerija kol kas nemato pagrindo nerimauti. Dabar viešose renginiuose tikrai dalyvavo daugiau pareigūnų, budrumas yra didesnis, nes na, suprantame, kad mes esame vienoje Europos Sąjungos erdvėje, Šengeno šalyje, kur juda visi asmenys laisvai, tai tas budrumas yra. Bet dar kartą norėčiau pakartoti, kad vis dėlto saugumo lygis Lietuvoje yra aukštas, terorizmo grėsmė yra žema. Teroristas mirtininkas sprogmenį arenoje detonavo po amerikiečių paauglių dievaitės Arianos Grande koncerto. Išpuolis pražudė 22 žmonės. Policija skelbė, kad visų tapatybės jau nustatytos. Jauniausiai aukai vos 8 mergaitė į koncertą atėjo su seserimi ir motina. Tarp žuvusiųjų ne tik britai, bet ir mažiausiai 2 Lenkijos piliečiai. Tai tėvai atvykę prie arenos pasiimti vaikų po koncerto. Nuo to laiko negaliu nei miegoti, nei valgyti. Vis galvoju apie tai, kas įvyko. Girdžiu žmonių klyksmus, matau bėgančius paauglius, kažkas šaukiasi mamos, nes negali jos rasti. Aiškėja ir daugiau informacijos apie atakos vykdytoją. 22 metų Libių kilmės Salmanas Ebedi saugumo tarnyboms buvo žinomas, tačiau suimti jį nebuvo pagrindo. Mokslus metęs jaunuolis uoliai lankė mečetę, o pastaraisiais metais tapo radikalaus islamo sekėjų. Tikėtina, kad jis veikė ne vienas. Policija Mančesteryje sulaikė 3 prie išpuolio galbūt prisidėjusius asmenis, tarp jų teroristo brolis. Kiek teko bendrauti su jo šeima, ji man nepaliko blogo įspūdžio, bet kai pasisveikindavau, jie neatsakydavo. Tiesiog gyveno savo uždarą gyvenimą ir tiek. Pasak Britų spaudos, Salmano Abedi šeima Libiją paliko bėgdama nuo diktatoriaus Muamaro Kadafio režimo. Jungtinėje karalystėje iš viso gyvena apie 16 tūkstančių Libių, didžiausia jų bendruomenė įsikūrusi Mančesteryje. Reporterė Olga Nikolaeva. Vatikane įvyko paskutinę akimirką suplanuotas, bet ilgai lauktas popiežiaus Pranciškaus ir Jungtinių valstijų prezidento Donaldo Trumpo susitikimas. Trumpas pontifiko privačioje bibliotekoje praleido apie pusvalandį, kokiomis temomis kalbėta, neskelbiama. Pasak spaudos, susitikimas nebuvo itin šiltas. Sustojęs nusifotografuoti su Trumpu, Pranciškus nesišypsojo, atrodė susikaustęs, o tai, pasak apžvalgininkų, turėjo pasiųsti aiškų signalą Vašingtonui. Politologai sako, kad sunku būtų rasti skirtingesnius žmonės. Pranciškus siekia vienyti tautas, padėti vargstantiems, tuo tarpu prezidentu tapęs milijardierius Trumpas užsimoja statyti sienas, neįsileisti į šalį musulmonų. Trumpo vizito metu saugumas sustiprintas ne tik Vatikane, bet visoje Romoje. Kai kur uždarytas eismas, tačiau į gatves vis tiek išėjo apie 100 protestuotojų, kurie nepalaiko naujo Baltųjų rūmų vadovo politikos. Dar gausesnių protestų laukiama Briuselyje, į kurį Trumpas atskrido prieš valandą. Apparently they cannot. Akivaizdu, kad jie negali įveikti nuomonių skirtumo, nes vienas sako, statykim tiltus, o ne sienas, o kitas, statykim sienas, o ne tiltus. Tokių nesutarimų neįveiksi, bet dabarties realijos turėtų pastumėti juos ieškoti bendrų sprendimų. Vilniaus Lietuvos rytas nušalino 3 komandos legionierius dėl to, kad jie nepaisė klubo vidaus taisyklių, konfliktavo su sirgaliais, o svarbiausia per pusfinalio seriją su Klaipėdos Neptūnu, užuot susikaupę lėbavo iki paryčių. Klubas suspendavo Corey Fisherį, Kleviną Haną ir Taylorą Brauną. Permainų imtasi po pralaimėto LKL pusfinalio Panevėžio Lietkabeliui.
Lietuvos ryto treneris Rimas Kurtinaitis atvirai pareiškė žinantis, kad minėti žaidėjai per pusfinalio seriją lėbavo baruose iki paryčių, nesilaikė sportinės drausmės. Antradienį iš Panevėžio į Vilnių grįžusių krepšininkų pareikalavo pasiaiškinti Lietuvos ryto gerbėjai. Bet amerikiečiai akis į akį kalbėti nepanoro, bet naktį aiškinosi santykius susirgaliai socialiniuose tinkluose. Su Gordonu ir Braunu klubas turi sutartis kitam sezonui, bet gali jas nutraukti. Lietuvos rytas kovose dėl LKL bronzos neturės ir Drew Gordono, kuris dėl kojos traumos vyksta gydytis namo. Lietuvos ryte lieka 9 žaidėjai, bet komanda laukia papildymo iš antrinės Perlo ekipos. Richardas Berankis pergalingai žygiuoja Challenger serijos teniso turnyre Kazakstane. Geriausio Lietuvos tenisininko kirčių neatlaikė korto šeimininkas. Berankis šiuo metu pasaulio reitinge užimantis 243 vietą, aštuntfinalyje 6-2, 7-6 pranoko kazachą Romaną Hasanovą. Šis reitinge 1099. Lietuvio pranašumas išryškėjo dar susitikimo pradžioje. Berankis be didesnio vargo rinko taškus ir tik antrame sete sulaukė rimto pasipriešinimo. Ketvirtfinalyje Berankio varžovas bus belgas Klemanas Gensas, reitinge besirikiuojantis 50 pozicijų žemiau už lietuvį. Prieš savaitę į kortus grįžęs Berankis pusmetį nežaidė dėl sudėtingos peties traumos. Netrukus Lietuva tiesiogiai, nepraleiskite orų. Atnaujinti pranešimai 20 val. Žiniose.